Taisyklinga sėdėsena prasideda nuo taisyklingo supratimo, ko mums iš automobilio sėdynės ir vairo reikia. Tai visų pirma, mūsų rankos neturi būti per daug sulenktos, mūsų kojos negali būti nei per daug ištiestos, nei per daug sulenktos. Reiškia, visų pirma, mes norėdami užtikrinti savo saugumą, bet tokios avarijos atveju, jeigu galime, turime nusileisti sėdynę kuo žemiau, kad jaustumėmės komfortabiliai, matytume pakankamai gerai kelią, tačiau sėdėtume maksimaliai žemai mūsų pačių atžvilgių. Vėliau reikėtų pradėti reguliuoti sėdynę nuo kojų. Kojos turėtų būti sulenktos, bet ne per daug. Kaip matom, dabar aš esu smarkiai per daug sulenkęs kojas ir man jos tiesiog netelpa, todėl čiut atsitraukiu. Išminu sankabą ir koja lieka nepilnai ištiesta. Koja lieka nepilnai ištiesta būtent dėl to, kad jeigu mes atsisėsime taip, kaip dabar yra įprasta, ir tiesiog 40 km greičiu trenksimės į kitą automobilį ir sieną, mes automatiškai spirsim į stabdį ir sankabos pedalą iš visų, jeigu ištiesim koją, smūgis per koją persiduos į klubą ir tada mums gali tiesiog sulūžti, sutrupėti klubo sąnarys. Ir grįžtam į teisingą padėtį, kur koja bent kažkiek sulenkta. Tuomet pradedam reguliuoti sėdynės atlošą. Jisai neturėtų būti status, nes tada kenčia mūsų stuburas. Ir neturėtų būti per daug atloštas, nes tada mes tiesiog nebevaldome automobilio. Taigi susiras padėtį yra lengviausia taip, kai pasistatome vairą į norimą padėtį, uždedame abi rankas ant vairo ir ties riešais turėtų būti mūsų vairas. Bet petis turėtų būti atremti į sėdynį. Taigi maždaug taip atrodo teisinga sėdės. Vairas turėtų būti laikomas ties 3-9 valandą. Būtent tam, kad jeigu smūgio metu mes laikysimės už vairo, rankos tiesiog nusprūstų iš šonus, o nelystų keurai vairą ir be vėjonės taip palaikyti vairą negalima, nors yra labai rimta mada. Svarbus paskutinis dalykas yra galvos atlošas, todėl kad galinio smūgio atveju mūsų galva tiesiog nevaldomai lieks atgal. Tam mums labai svarbu jį teisingai sureguliuoti ir jisai turėtų užstoti visą mūsų galinę galvos dalį tam, kad kai mes jau negalėsim nieko padaryti, jisai mums pagelbėtų teisingą poziciją, tai taip turėtų atrodyti.